lendam į užkulisius. Sveiki, aš Viasat krepšinio reporteris Audrius Miškinis. Ir dabar laukiu Donaldo Kairio, Lietuvos rinktinės agento, ir norėsiu sužinoti, koks jo darbo pobūdis ir ką tai reiškia būti agentu. Kaip tu tapai po agentu? Kaip aš buvau agentu? Jo. Na šiaip gimiau Lietuvoje, čia aš buvau pati pradžia tokia būtų. Ir Lietuvoje visi agentai, kaip šiandien, mano manimu. Bet tai, nu, agentus, aš suprantu, tai, kad agentą kažkas tai turi užverbuot, sakykime. Tai kas tave užverbavo? Meilė krepšinio. Bet kas tave būtent, tu, sakykime, ten tarnybos kažkokios, ten Lietuvos krepšinio federacija, kažkas? Ne, tai būtų viskas daug paprasčiau. Daug paprasčiau. Mūsų šeimoje, kad viskas prasidėjo. Šeimininis veikalas. Šeimininis, šeimų agentai. Ja. Šeimos verslas. O, sakykime, agentai, jie tarpusavį, jie bendrauja, kažkur kažką informaciją vienas kitam teikia? Manau, kad taip. Yra keičiamės informaciją, aišku. Kaip kada konkuruojame, kaip kada bendradarbiavame, visai buvo. Nu, sakykim, nu, žinant, gyvenimas jisai yra toks, nu, toks, sakykim, šiandien sakykim, pasakyk draugui, nu, sakykim, gal ir tarp agentų ir nėra draugų, bet, nu, pasakyk kažką tai tokio, o rytoj sužinoja, kad tą tavo paslaptį, sakykim, kažkas jau paskleidė, ar būna tai? Tikriausiai, vis tiek, visi mokomės vienas iš kitų, paskui tenka vienas kažkada žaisti, sakykime, arba dirbti ir nekontakio. Galima sugalvoti kažką naujo. Normalus dalykas. Gerai, tu savo medžiagą renki, tu renki apie Lietuvos krepšinio varžovus rinktinės. Ir, sakykim, kiek tos medžiagos, kurios surenki, tu kam jie perteiki? Treneriui ar trenerių kolektyvui ar dar kažkam? Na jo, procesas buvo toksai, surinkdamės medžiagą. Ne aš vienas, visi treneriai renka ir tada pasitariam tarpus, pasižiūrime, daugiau laiko praleidžiame per video, o paskui ką atrinkame, patį tą svarbiausią medžiagą parodome žaidėjams. Nu ir žaidėjams. O kiek, manai, daleiskim, tavo tas darbas prideda Lietuvos krepšinio rinktiniai taškų ir atima iš priešininkų? Jeigu pavers taškais, ne kažko tai kitų darbų? Gal jeigu sakysiu milimetrais? Kad ir porą milimetrų, kartais to ir reikia, kad nugalėti varžovą. Aš suprantu. Nes tu milimetrų iš visur prikėtų. Tai jeigu, sakykim taip, gerai, milimetrais porą, tai taškų irgi porą, bet pačių remiamų. Kad ir keturių, tai yra labai daug. Kaip manai, sakykim, čia dabar jau toks irgi, kaip manai, tu kaip agentas, vis tiek kai studijavęs ir jau labiau ne pirmus metus dirbi su Lietuvos rinktinė, kaip manai, ko galima tikėtis iš Lietuvos rinktinės? Manau, kad aš manau lygiai taip pat, kaip ir dar kokie 3 milijonai agentų. Ir tebūnė aš garsiai neįvardinsiu, ispanai tegul šūkoja tom populiariom frazėm. Mes geriau tyliai, kantriai, sunkiai padirbėsime ir paskui visi pamatysime. Kiek, pasakykime, jūsų žmonių yra parinkta į šį darbą be žaidėjų, be rinktinės žaidėjų? Nežinau, turbūt labai daug. Ir aš kartu būtų su nemačiau, bet galbūt netgi daugiau negu pačių kandidatų. Netgi daugiau. Aš žinau. Bet o dabar tu kaip agentas, tu dirbi vienas, ar tu dar turi kažkur, sakykime, kolegų, būtent kolegų, ne kažkur, kad, ten, sakykime, kitų agentų, bet būtent kolegų. Būtent Lietuvos rinktinė dirba. Nu, sakyčiau, tai yra mūsų visi mes bendradarbiai, mes visi esame draugai, kad būna, jie yra savotiškai irgi agentai. Bet, sakykime, kolegų tu turi, dirbančių Lietuvos rinktinėje. Draugelių. Draugelių. Taip. Ir kaip draugeliai jie prisideda prie to tavo darbo? Ar jie tik tai draugeliai alaus pagerta, ar jis duoda suteikia kokias informacijos? Draugeliai yra tokie patys svarbus agentai, visi turime savo darbą, alaus išgersime, kai bus tam laikas. Vieną žodžią, kai sulauksim pergalį, tada gersim. Taip.